rytas. Na štai, palmių paunksmėje sveikinuosi su jumis. Ir gerai išsimiegojęs, gerai pailsėjęs, pradedu kelionę toliau. Pusryčių čia nevalgiau, nors jie buvo ir labai nebrangus, bet visiškai standartiniai europiniai pusryčiai. Nieko įdomaus, kelionėje gausiu kažką įdomesnio, nacionalinio. Liko dar 40 km nužygiuoti. Tai visiškai nedaug, 20 šiandien, 20 rytoj. Rytoj turėčiau pasiekti Santiago de Compostelos miestą, aplankyti visas svarbiausias vietas, atlikti visus svarbiausius reikalus, dėl ko ir žygiavau. Ir tada dar lieka 2 savaitės grįžimui namo per Europą, 3,5 tūkstančio kilometrų. Tai į priekį įveikiau per 4 dienas, atgal per 2 savaitės. Nes labai daug ką noriu pamatyti, aplankyti. Pirmiausia, nulėksiu į patį gražiausią Ispanijos paplūdimį, bent valandėlį pasidžiaugti. Bet ir šiaip daugybė yra vietų. Viena iš jų, kad nenori kirti Paryžių. Tai visi mane kalbina būtinai užlipti į tą Eifelio bokštą. Gal ir pavyks. Jeigu nepamatysiu įdomesnių vietų mūsų Europai. Tai toks planas, žygiuoju toliau, šiandien nuostabus oras, vakar buvo labai apsiniaukę, lyjo ryte, nors buvo gerai, man tai buvo tikrai gerai. O šiandien visiškai giedra, absoliučiai giedra, tai padoriai kepins, gerai, kad esu tam pasiruošęs. Ir tiek, 20 km palyginus su tais atstumais, kurie jau prieš tai, neatrodo labai dideli atstumai, bus lengviau, maloniau. Manau, taip ir turėtų būti kelionės pabaiga. Tai tiek, iki. Matote vandens fontanėlį neveikiantį ir iš tiesų visam kelyje tokių vietų yra labai daug ir kai kur yra pakabintos lentos, kurių yra parašyta, į šitą fontanėlį investavome ten 10 000, šitą ten 20 000, kad kaip čia vystyti kaimo turizmą labiau ir šitą pagelbėti žmonėm, kurie čia eina. Bet iš tiesų, kas iš to gavosi, tai dalis fontanėlių nulaužyta, dalis bėga ir ten tokie net baseinėliai vandenį susikaupti padaryti, jie ten visiškai užaugę dumbliais. Ten jeigu atsigersi, tai gerai, kad dar sekančių 100 metrų nueitum gyvas. Prie dalies fontanėlio apskritai yra pakabinti tokie užrašai, net po 2 užrašus, kad jokių būdų negerkit, jokių būdų neįsipilnėkit šito vandens ir matosi, kadangi čia labai daug upių, tai tiesiog srutos jos teka ir tiesiai susijungia su to vandeniu, kuris iš fontanėlio bėga. Tai žodžiu, iš principo vandens aš mačiau žmonės keliose vietose pildėsi, bet ne, tokios galimybės čia nėra ir vandenį reikia nusipirkti. Ir visa šita infrastruktūra, į kurią čia, kaip mačiau, tikrai daug pinigų buvo įdėta ir subetonuoti tie visi vandens rezervuarai. Niekas čia neveikia. Tai tiesiog turėkite tai omenyje. Dar šiek tiek naudingos informacijos. Štai ir atvykau į savo miestelį, ne visiškai tą, kurį planavau, o 2 kilometrais arčiau ir turbūt kokiu kilometru į šoną nuo pagrindinio piligrimų kelio. Ir esmė tame yra, kad žmonės tiek pavargsta eiti per tos akmenis, šaknis, uolas, kad net ir kilometrą nusukti į šoną, aš tiesiog nemeluoju, skaičiau atsiliepimuose, būna per daug sudėtinga, žmonės nenori ir kelių 100 metrų papildomai į šoną nueiti. Todėl prie kelio, centre, pagrindinėse vietose labai sunku gauti nakvynę už gerą kainą, ten nepasiderėsi ir kainos nenuleis.
Va, bet jeigu gali sukasti dantis ir pažygiuoti šiek tiek į priekį, į šoną, nuo kelio, va, tai stovi va tokie pakelės nameliai kaip šitas, daugybė ir kainos yra puikios. Ir čia už kainą, kurią aš gaučiau lovą pensionate vienam žmogui, aš gaunu viešbutį su pusryčiais. Ir mažo to, kad su pusryčiais, bet čia yra puikus restoranėlis, jeigu nori pavalgyti. Gali ir pusryčius, ir pietus, ir vakarienę gauti vietoje, ir atsigerti, yra vandens ar gėrimų taip pat, kas irgi ne visur būna. Ten, pavyzdžiui, vakar bandžiau iš automato išsimti vandens buteliuką ir subėgo visas personalas. Ten geriausias viešbutis ir galiausiai atrakino tą automatą ir, žodžiu, šiame tam buteliuką ir padaviau pinigus į rankas. Jo, tokia komiška situacija. Tai va, o šitoj pakelės užeigoje šaunus restoranas yra, jame tiesa net ir masažą keliautojams padaro, jeigu nori. Va, ir tikrai gavau labai šaunų kambarį. Pasinaudosiu, aišku, pusryčiais, nes jie įskaičiuoti į tą kainą. Ta nedidelė kaina, kokie ten bebūtų, jokio skirtumo. Tik kad labai anksti tie pusryčiai prasideda. Va, o patys matot, miestelis, kaip jis simpatiškas toks, bet čia nulis gyvybės, čia tiesiog nieko nėra, jame iš viso nieko. Tai va, tai ir čia, nežinau, užrašas, ką čia reiškia, vienos žvaigždutės, bet šiaip pagal kokybę tai tikrai normaliai kokios 3 žvaigždutės būtų. Va, angliškai kalbasi administratorė puikiausiai. Tai va, tai aprodžiau ir vėlgi labai gerai nuskilo, tai tikrai ant nakvynių sekasi puikiai sutaupyti. Tik vieną naktį permokėjau, tiksliau sumokėjau tą kainą, kuri buvo bookingė ir tai ten truputėlį mažiau. Va, jeigu per šias 4 dienas žiūrėti, tai bendroji sumoji dėl to, kad tiesiog pasiderėdavau, sumokėjau, sutaupiau 200 eurų. Tai verta paprašyti kainos, geresnės kainos. Dar vienas dalykas, kurį norėjau pasakyti, tai Kaisarijos mieste aš tik tai atvažiavau, palikau automobilį, tai buvau labai nustebintas, kad tenai visur yra nupieštos geltonos rodyklės su nuoroda, kur eiti šitų kelių. Va, ir po to jos buvo visam kely, tai tiesiog kai naujokas nežinojau, tai va dėl to ir nustebau. Šitas viešbutis nėra ant Kamino kelio, va, bet matosi, kad personalas labai norėtų, kad čia eitų pro čia piligrimai ir būtų daugiau klientų, tai va pasižiūrėkit, ten va matot ant stulpo yra rodiklė, patys ryškiai nusipiešė tą rodiklę ir aš čia po aikštelę vaikštinėdamas žiūriu, va ten va dar ant dėžės, toj parodysiu, yra viena rodiklė. Aišku, čia man bus labai gerai ryte. Reikės į žemėlapį žiūrėti, va ten ant dėžės matosi geltona rodiklė. Ir palaukit, čia kažkur mačiau ir ant asfalto yra nupiešta išeinant iš viešbučio ar iš restorano. Štai prašom, kurgi čia nesimato, va, dar viena rodiklė. Biznis yra biznis, žodžiu, klientų visiems reikia. Va ir... Va, kaip matot, va, štai ten turėsi pro aikštelę ir eiti. Nors, jo, oficialiai neina čia kelias, tikrai ne. Kaip gali atrodyti kambarėlis tokioj pakelės užeigoj. Tai va, gauni va tokią terasą su 2 kėdutėm. Va, ir užėjus į vidų. Labai šauniai, va, tai toks kambarys. Tvarkingas su visko, ko reikia, dušas puikiausias. Tai va, tai negautum to sekančią miestelį už 2 kilometrų, būtų 1000 žmonių, šiandien joje labai daug. Va, ir kaina, aš pasižiūrėjau, ten virš 100 eurų už kažką tokio. Čia man kainavo 55 su pusryčiais. Tai va, tai čia yra labai maža kaina. Palyginus, tai va, jo, aišku, bookingė, jeigu bookintumsiais, jei neklystu, čia irgi buvo apie 80 gal, tai kaip ir visada ta auksinė taisyklė, reikia skambinti.